Sveiki laidos sėkmingi žmonės klausytojai. Šiandien noriu pakviesti jūs pasiklausyti mano pirmojo gyvenime webinaro įrašo su saviugdos mokyklos įkūrėjai Donatu Briku. Čia išgirsite, kokios abejonės mane kankino prieš apsisprendžiant vykti į Anthony Robbins seminarą Išlaisvinti savyje slypinčią galią, vykusi Londone praeitais metais, ir kokie konkretūs pasikeitimai įvyko mano gyvenime po šio renginio. Tad linkiu gero klausymosi ir laidos pabaigoje, jeigu ir jūs užsidėksite noru keisti savo gyvenimą, pateiksiu jums nuostabią dovaną. Turiu pirmą klausimą. Prieš tai, kada tu sužinojai apie tą seminarą Anthony Robbins'o, kuris vyks Londone, reikia palikti ir savo gimtą šalį, ten susirasti, kur gyventi ir nuskristi iki Londono. Ar pas tai buvo abejonių važiuoti, nevažiuoti, ar tu tiesiog taip apsisprendys, sakai viskas, aš darysiu? Taip, iš tikrųjų, abejonių buvo tikriausiai kaip ir daugeliui dėl pinigų. Dalyvavom kartu Asel Sidikovo seminare, ar ne, kur jinai pasakojo savo visą istoriją, kaip jinai susitiko, nusprendė dalyvauti Anthony Robbins seminare, kaip jos pakeitė visą gyvenimą ir visą kitą. Pradžioje, žinai, galvojau, visiškai iš tikrųjų tų pinigų neturiu ir niekur neįsivaizdavau, pas ką galėsiu pasiskolinti, bet kažkaip užkabino labai tas Sidikovos iš tikrųjų pasakojimas iš jos pačios gyvenimo, kaip jinai atvažiavo visiškai plika basavos ne į Londoną ir sugebėjo pasiskolinti pinigų. Ir nueiti į seminarą grinai nieko nevalgysi, ir aš pagalvojau, kad valgyti vis dėlto aš turiu, ir pagalvojau, kad reikia ištusinti visas sąskaitas, viską pasitikrinti, ar tikrai turiu tų pinigų, nes patikėjau, kad tas seminaras iš tikrųjų pakeis mano gyvenimą. Tai vat, kai tik sumokėjau, tai jokių minčių, jokių abejonių daugiau nebuvo, kodėl reiktų nevažiuoti, tai buvo iš tikrųjų seminaras, kurio laukiu visus tuos mėnesius, kiek ten neprisimenu, ar 2 ar 3 reikėjo laukti, kad šitas įvykis pakeis visam gyvenimui mano gyvenimą. Štai va tai buvo. Iš esmės, pagrindinis toks buvo ne tiek gal abejonė, bet buvo pas tave apribojimas, kad tai yra pakankamai didelė investicija ir nepasirodė, kad nu, negali važiuoti be tokios abejonės, tu tiesiog važiavai su tokiu nusiteikimu į seminarą, kad ten nuvažiuosi ir tavo gyvenimas pasikeis. Taip. Taip. Ir, bet kada buvau labai pati norėjai, tai kadangi seminare buvai, tai aš kaip matau, atradai ir pinigų. Ir, nu, šiaip trumpai paklausiu, ar gailiesi dėl tos investicijos dabar? Žinok, nie kiek. Ir kas įdomiausia, kad aš jau po pirmos dienos pagalvojau, kad verta buvo mokėti tuos pinigus. Po pirmos dienos. Ir kas įdomiausia, sakau, buvo, kad neįsivaizdavau, ką po tos pirmos dienos galima padaryti dar geriau. Buvo antra diena, tada supratau, nes ten buvo kitas vedantysis, Josephas McLeandas, ir kažkaip, nu, po tos tai buvo, wow, šiandien aš galvoju, nu, sako, transformacinė diena, sekmadienį jį sulaukė, galvoju, nu, ką ten gali žmonės dar pasakyti, nu, ką ten dar galima. Ir ta, nu, sekmadienio diena tai buvo iš tikrųjų, nu, gyvenime, kaip sakiau, nebuvo nei mintise, kad iš principo gali būti toks renginys, toks vidinis perversmas, nes iki tol mes išsiaiškinom, kokie yra mūsų įsitikinimai, kurie trukdo gyvenime pasiekti tai, ko norime. Taip pat buvo, na nežinau, parodė iš tikrųjų kūno transformacija, minčių transformacija, tas fiziologija, ir atrodė, kad viskas, jau žinau, ką reikia daryti, grįšiu namo, tikrai pradėsiu tą keisti. O sekmadienį būtent ir įvyko tas pasikeitimas. 3,5 dienos, tai va, turiu omenytas 5 dienos, jau man buvo atpirkę tuos pinigus iš tikrųjų, nes nu, energetika, tie pamatai 7000 žmonių iš 40 pasaulio šalių iš tikrųjų, kol mes ten stovėjome eilėj, kol patekome į salę, vis tiek pradėjai bendrauti ir aš ir prancūzus susitikau, ir rusus, ir brazilus, akvojau tokiam hostelyje, kur iš tikrųjų 8 žmonės buvo iš to paties seminaro, mes iš karto susibendravom, iš karto nusprendėm, kad eisim kartu, ir ten buvo iš Norvegijos, iš Lenkijos, iš Vokietijos, iš Švedijos, iš Brazilijos, iš Italijos ir iš Ispanijos, tai žinai, toks international ir
visi dega. Tai buvo viena mergina, kuri nedalyvavo, atėjo pas mus paklausyti, kurgi mes ten eisim, visi tokie degantys kažkokie, wow, aš čia laukiu, pasikeis mano gyvenimas, aš dabar ten viena moteris depresijai buvo, aš žinau, kad aš iš tos depresijos išeisiu, aš žinau, kad tai pakeis mano gyvenimą, aš mačiau, kaip kinta kitų žmonių gyvenimai, o man tai buvo, nu, aš žinau, kad pakeis, man net klausimo nėra, nu, bet kai matai dar tokius liūdėjimus, wow, jau pasiruošus buvau eiti stačiai galvą, žiūrėjau, kažkas nėra. Na, trečią dieną, jeigu, tai, nu, super, aš dar ir dabar matau tavo visai neišblėžtusios emocijas, tiesiog tu tokia visa, įkvėpta, visa faina. Dabai, o va, ta trečia diena, kas ten tokia, aš šiaip iš tikrųjų irgi man labai paliko įspūdį tavo tokia viena frazė, kurią tu pasakyk tą trečią dieną, bet aš jos nesakysiu žmonėm, tu pati pasakyk, ką tu manai apie tą trečią dieną. Va, kas ten tokia buvo, kad sakai, nu, kas galėtų būti daugiau apie tą sekmadienį, kurį tu pasakai. Taip, taip. Tai jau žinau, kas ta buvo tas klausimas, apie kurį norėjai sakyti. Iš tikrųjų, buvo diena padalinta į dvi dalis, ar ne, tai buvo pirmoji dalis, kuri skirta laužyti mūsų įsitikinimams, ar ne, tu trumpiau pasakysiu, kas tenai konkrečiai buvo, ir antroji, kaip mūsų gyvenimas atrodys, kai mes pasikeisime, ar ne. Taip pat aš, aišku, Donatai, tau sakiau, kad niekada daugiau gyvenime nenorėčiau išgyventi tos dienos pirmosios dalies. Taip, taip. Iš tikrųjų, žinokit, kai yra 7000 žmonių ir kurie išgyvena tas emocijas, nes ten darom specialius pratimus, ar ne, ir kaip sakau, kuo daugiau savęs ten įdedi, tuo daugiau pasikeičia žmogus. Tai iš tikrųjų mes ten buvom 120% tikriausiai tame pratime ir tikrai atrodė, kad ten žmonės vyksta pragarą, žinai. Žmonės nu tiek savyje sukaupė, net jie tikriausiai nežinojo ko, ar ne, ir visą tą išvalai, ir aš netgi kažkam sakydavau, kad toks jausmas, kad paėmė kažkas šaukštą, supranti, ir išgramdė iš manęs visus purvus, kurie buvo manyje. Ir padarė tokią, na žinot, kaip išvalytą, išblizgintą kambarį, kurį dabar galima įrengti, ar ne? Ir kai jau baigėsi ta blogoji dalis, ar ne, ir mes perėjom prie tos dalies, kaip mūsų gyvenimas, ar ne, atrodys, kai mes naujus įsitikinimus į tą kambarį įdėsim, ar ne, arba į savo širdį, į savo protą, tai iš tikrųjų aš jaučiau fiziškai, tarkim, ten buvo po 5 metų, po 10 metų, kaip atrodys mano gyvenimas, tai po 10 metų ten buvo toks vaizdas, kad aš eisiu pajūryje su savo šeima, su vyru, su vaikais, jaučiau, kaip plesvesena tie rūbai ant manęs, jaučiau tą vėjelį, jaučiau smeliuką po savo kojomis, girdėjau, kaip ošė tas vandenynas, jūra, žinai, negaliu pasakyti konkrečiai, prie ko buvau, bet įsivaizduoju, kad tikrai būsiu tenai. Ta tokia energetika, žinai, kai išėjai, tai atrodė, nu tikrai fiziologiškai niekada nenoriu patirti to skausmo, kur buvo pirmoji dalyje, bet visu 120% noriu eiti į tą ateitį, kurią susikūriau savo, žinai, galvoje. Nu ir kaip Antonis sakė, kad tai, ką mes turim savo mąstymę, pasąmoniai, mes nori, nenori pasieksime, tiesiog reikia žengti pirmą žingsnį savo to svajonimo įgyvendimo link. Bet kartais mes visi svajojam, ar ne, kartais kažką norim, bet nesam konkrečiai nusprendę, ko norim, ar ne. Noriu būti turtingas, turėti daug pinigų, noriu ten, nežinau, vyro, namo, kažkokios finansinės laisvės, bet nėra konkrečiai, o kas yra ta tavo finansinė laisvė. O kas yra tas tavo, koks turėtų būti tavo vyras, koks turėtų būti tavo namas. Ir ten iki smulkmenų, žinai, išsigrinini, kad, nu, noriu turėti 10 tūkstančių, žinai, uždirbti 10 tūkstančių eurų per mėnesį, ar ne? Tada kiek ten bus per metus, kaip atrodys tavo namas, kokia spalva, koks bus ten tavo vyras, žmona, arba jeigu esat vedę, kaip keisys jūsų santykiai, ar ne? Taip pat, vat, kur tu būsi konkrečiai po 10 ar 5 metų, ar ne, tu užeini į savo tą erdvę, į savo susikūrį tą erdvę, mąstymę, supranti, ten tokių išgyvenimų buvo paskui, galima sakyti, susipažinimas su pačiu savimi, ten reikėjo tokį pratimą daryti, kur tu pasirenki savo mėgstamiausią spalvą, ar ne, mano šiuo atveju buvo oranžinė, ir kur, nu, tu lyg apsuptas tos spalvos ir tu supranti, kad ta spalva tai yra tavo esybė, žinai, tavo siela, jeigu masto kažkas tikintis yra, žinai, ir atrodo su savim susipažįsti,
iš naujo, žinai, save apkabini, kaip jisai sakė, pasakyk, nu, mano atveju, ne vardas Marija, Marija, aš tave myliu, žinai, apkabini save, tu fiziškai visą tai jauti, žinai, ir kaip Anthony Robinsas sako, paskui grįžti namo, ar ne, iš tikrųjų mes irgi tą patį darėm, kai grįžom su savo kolegiam, ar ne, jau tada, galima sakyti, draugiam į bendrabutį, viešbutį, aš nežinau, ne, hostelį, ar ne, tai ėjom prie veidrodžio ir kiekviena sakėm, aš tave myliu, žinai, tu esi nuostabi, žinai, ir kiekviena matė savo spalvą, žinai, man ten atrodė, o kokia violetinė atrodo lyg ir liūdna, o viena mergina sako, violetinė, tai yra mano spalva, tai yra, sako, nu aš jaučiu, kad tai yra mano esybė, žinai, ir, nu, tikrai žmonės atrodė transformuoti, ir kai mes ateidavom, tikriausiai jau Jurgis sakė, tai buvo, nežinau, 10, 12, 14 valandų per dieną, ar ne, ir mes grįžtam ir jo ten kambariokė sako, nu tikriausiai esat labai pavargusios, ar ne, gal mes netrukdom. Mes ateinam, ne, sako, energija tokia, kad sako, aš jau nesulauksiu, ne, lauk nesulaukiu, kai rytoj prasidės tie mokymai, žinai, ir visi tikrai žiūrėjo mus, galbūt net pagalvojo momentu, kad čia sekta kažkokia, žinai. Bet kai mes pradėjom rodyti tos mini pratimus, ar ne, kaip sako, galima per, o, tokį, žinai, sekundės dalį pakeisti savo nuotaiką, ar ne, nes daug žmonių sako, atsikėliau, lyja, kažkas negražų žodį man pasakė, įžeidė, diena bus sugadinta. O tu, vat, kaip Anthony sako, išsities, žinai, nusišypsok, net jeigu nenori šypsotis, pakelk, žinai, akis į dangų, į viršų, pasakyk, kad, o, fainas lietu, žinai, pamaitin žemę, užaus kažkam derlius, ar ne, eini prie veidrodžio lygiai taip pat save pasveikini, žinai, kaip faina ir pagalvoji, kad, nu, eisiu dabar ir išnaudosiu kiekvieną gyvenimo akimirką, kuri šiandien man suteikta ir išgyvensiu taip, lyg jinai būtų paskutinė, žinai, nes niekada negali žinot, kuri ta bus paskutinė. Ir nuotaika tikrai visiškai pasikeičia. Ar kitas rytas pirmiau ateis, ar kitas gyvenimas. Ne, nu, jo, bet, nu, žinai, sakau, vidinis nusistatymas, kaip irgi norėjau iš tų svarbiausių tokių dalykų paminėti, kaip Anthony sakė, labai yra svarbu mūsų fiziologija, ko niekada iš tikrųjų gyvenime nebuvau pamąsčiusi, kad tu kartais gali būti pavargęs, jisai irgi mums sakydavo, ar ne, tikriausiai jaučiatės pavargę, tikriausiai norit valgyti, tikriausiai mastot kartais, kad reikia paskambinti kokiai mamai, tėčiui ar draugui, ar ne, bet sako, dabar nusiraminkite, tai yra jūsų laikas, išsitieskit, ar ne, nežinau, pasikraukite energiją, pasakom, jės, žinai, pradedam šokti ir visiškai pamiršti tada nuovargį, pamiršti, kad reikia valgyti, kaip aš irgi savo prisistatymę sakiau, man kartais net nesinorėjo nueiti į tualetą, nes atrodo, nu, vat, išeis ir dabar kažkas svarbaus bus, žinai, tai ant greitųjų nueini grįžti ir tikrai pradžioje atrodė, o kaip dabar pertraukų nebus valgymo, žinai, kaip čia dabar. Nu, ir dabar supranti, kad, nu, negali ten pertraukų būti. Ten tas šokis, energetika, kaip aš sakiau, niekada nemėgau diskotekų, kažkokių ėjimų į klubą. Ir tokia mintis buvo, bet mes esam toj diskotekui. Mes ten šokom, dainavom, žinai, šokinėjom ir nesinorėjo sustot. Ir va dabar prisiminiau, kas buvo, kai grįžau po tų trijų dienų, trijų su pusę dienų namo, skaudėjo visą raumenyną va šitą va, žinai. Mes išmokstam plot va taip va, ne, gražiai plojam. O čia ploji visų mostų, žinai, visų savo kūnų. Ir kai aš grįžau, nugara buvo, eini, žinok, kaip šitas vinukas, ar ne? Atrodo, kad tau kažkas įdėjo ten, nežinau kaip, reklamuoja, ar ne, reklamos kažkokį, viską jo, ir eini tiesiai, žinai. Ir kaip Anthony sakė, jeigu nori jaustis stiprus, savimi pasitikintis, tu ir eik, kaip lyg tu jau esi, žinai, stiprus ir savimi pasitikintis, ir nori, nenori, ateina tas pasitikėjimas, žinai. Kaip sako, modeliuok jau kažką pasiekusi žmogų, arba tą, į kurį tikrai norėtum būti panašus, elkis, šypsokis, sėdėk taip, kaip jisai daro, žinai, galbūt grimasą kažkokią parodyk, tokią, kokią jisai parodo, ir, nu, tai tave transformuoja, žinai. Ir pradžioje tai, vat, man buvo tie noras pastovę eiti lauką, rytais pasivaikščiot, paskui, dar, kaip sakiau, buvo antra ir, man atrodo, paskutinę dieną Josephas McLarendas, kuris, nu, tikrai toks jėdaodės, neaukštas, žinai, palyginus Anthony Robbins vyrukas, kuris toks, nu, gražių raumenų, ar ne, tokia maikutė aptemta jo, ir atrodo, nu, faina, žinai, ir taip galvoju, nu, kiek jie metų, galvoju,
nu, 40 maksimum duočiau. Galvoju, šiaip kokie 37, bet tikriausiai 40, galvoju, žinai, kaip gerai atrodo žmonės, dažniausiai turi, yra vyresni. Ir klientui sekmadienį paklausė, nu, kaip jums patiko mano draugas, ar žinot, kad praeitais metais atšventė 60 metų savo, žinai, jubiliejų, tai taip ir liko visi, žinai, išsižiuoja. Ten viena, vat, prieš mūsų sėdėjo rusaitė, žinai, atsisuka, sako, o čia mums gerai išvertė, sako, ką, nu, kad sako, 60 tam, žinai, Džozefui. Jo, sako, nu taip, pasakė, aš paskui grįžau, pirmas dalykas, kas buvo, tai į Google, žinai, pasižiūrėti, ar tikrai taip yra. Ir tikrai žmogus suėjo praeitais metais 60 metų. Tai, žinai, tada neliko abejonių, kodėl reikia keisti savo mitybą. Taip pat, va, čia yra svarbus dalykas, žinai, kai žmonės dažnai sako, kava yra negerai, ar ne, ten saldumynų daug valgyti negerai, mėsa šiais laikais tokia jau, žinai, transformuota, kad tikrai tenai ne mėsa, žinai, nežinia kas iš tikrųjų. Nu ir, nu, sako negerai, bet kai nesupranti konkrečiai, žinai, kur tas negerai, nu tai ir galvoji, ai, rytoj, žinai, bus negerai, šiandien aš gal suvalgysiu tą mėsytę, žinai, išgersiu tos kavos, arba ten energetinį gėrimą suvalgysiu, žinai, papildomą šokoladą. Ir kai Anthony parodo, žinai, kaip plastelė keičiasi, kaip jisai papasako, kaip savo, žinai, tą kraujo padarė tyrimą ir kaip jisai pabrėžė, kad sako, aš nemėgstu, žinai, pasako tai, ką aš girdau, man reikia patirties, žinai, man reikia konkrečiai ištirti, tarkim, per save tą pervaryti informaciją, žinai, kad įsitikinčiau, kad tai yra tikrai, tai, ką aš sakysiu, kad yra tikra, žinai, ir kaip jisai pasako, kaip jisai patikrino savo, ar ne, kraują ir palygino su, man atrodo, vienos moters, kuris sirgo vėžiu ir pamatė, kad jo tas kraujo lastelės, tos, žinai, kurie kraujyje, nu, nelabai toli, žinai, jau nuo tų, kurios buvo rastos, tos moteris, žinai, kraujyje organizme. Ir tada jisai nusprendė, vat, keisti savo tą mitybą, gerti tuos žalių, net ne daržovę, ar ne, daugiau lapinių visokių augalų, sultis, valgyti daugiau vaisių ir kas įdomiausia, gerti 3 litrus vandens, ar ne, kartais ten su citrinos sultim truputėlį, kad šarmintų organizmą, kad jame nebeliktų tos rūgščios terpės, kur bakterijos dalinasi, žinai. Ir kaip jis sako, po 2 mėnesių, sako, kraujas buvo lyg kokio naujagimo, žinai. Tos ląstelės turėjo gražią savo formą, žinai, ten cirkuliavo, kaip jisai matė, vos nežinai, vitaminai, tas maistinės medžiagos eina ląstelę, pamaitina ir išeina, žinai. Nu, ir kai matai tą Anthony Robbinsą irgi, kur kūno sudėjimas tikrai yra labai, žinai, nu, puikiai ir netaip imponuoja tą energetiką, kuris klinda. Ir jūs įsivaizduokit, vienas dalykas, kai tu dalyvauji seminare ir tu ten šokiai, žinai, klausai, ką tau sako, kaip reikia daryti. Ir kai tu vedi tą seminarą, kai tu turi užvesti 7000 žmonių, kad jie taip šoktų, žinai, kai tu su ta spinduliuojančia šypsena, su savo, žinai, energetika, su savo pasidavimu visam kam, žinai, ką jisai daro, matai, kaip jisai tiki tame, tuo, ką jisai daro. Ir nu, labai patiko, kai jisai asmeninius pavyzdžius davė, ar ne, koks jo nenusisekęs, galima sakyti, gyvenimas buvo praeityje, kokia įtaka turėjo ten šeimos, ar ne, tos mamos santokos, man atrodo, 4 kartus buvo ištekėjusi ir neišsiskyrusi, kaip jisai galiausiai nebepasitikėjo savimi ir nakvojo savo automobilį, nebesitikėdamas nieko daugiau gero iš savo gyvenimo, ir kai baf, atėjo ta akimirka, kaip sako, arba pasikeičiu, arba jau, žinai, mirsiu. Tai vat ką jisai mum irgi akcentavo, kad, na, pasirink, vat, jeigu tu nori, kad tavo gyvenimas pasikeistų, tu turi imti veikti ir kad tai turi būti ne aš norėčiau, o aš privalau, ar ne, kaip jis tas sakydavo, must, žinai, jeigu I would like, nu, I would like, taip ir lyg, žinai, aš norėčiau. Aš norėčiau gražaus namo, aš norėčiau naujo automobilio, norėčiau turėti daug pinigų. Sako, nu, norėčiau ryte atsikelti eiti kažkur, ne, norėčiau ten numesti, nežinau, 50 kg, jeigu esi labai apkūnus žmogus. Ir kai jisai pasako, nu, žinokit, jeigu tai bus, aš privalau, jūs atsikelsit tą pačią dieną iš lovos ir eisit, darysit viską, kad tik tai tą pasiektumėt. Ir dabar, žinai, kilo mintis, kur tikrai prieš porą dienų iš tikrųjų buvo tokia situacija, kai atėjo toks laikas, kai, nu, kažkaip lyja dabar, sunkiau keltis ryte iš tikrųjų, nes numigdo ta atmosfera tokia. Aš galvoju, nu va, pabudau, nu, dar 5 minutes ir tada atsikelsiu, žinai. Ir juokinga buvo, kad šiaip mano šuniukas turi šuniuką, vardu Kaja,
normaliai jinai pabunda, kai aš pabundu. Ir jeigu aš išlipu iš lovos, tada jinai paskui mane. O šį kartą buvo taip, kad jinai išlipo pirma ir jinai pradėjo sukinėtis aplink duris, kažką ten mykčioje. Ir, žinau, kilo mintis, gal tam šuniui paleido vidurius. Tai, žinok, iš lovos išlipau net su to visu audeklu, žinai, apsirengiau, nežinia, kaip tokiu tempu, kad, žinai, kad tik ta šuo man nepridirbtų, supranti. Tai ir buvo tas must, žinai. Nu, yra skausmas, kas bus, jeigu tu to nepadarysi. Jo, supranti, nu, jeigu tai bus, žinai, nenori. Tai vat, kokį pavyzdį jisai davė iš savo tos patirties, kaip jisai, tarkim, žmogų paskatino nustoti rūkyti, ar ne? Kur davė tokį pavyzdį, kaip sako, aš negaliu priversti, aš galiu tik paskatinti, žinai, tuos jausmus, tą must padaryti žmoguje, kuris sako, nu, gali žmogus 10 metų norėti mest rūkyti ir sakyti, neturiu valios, ne ši diena, ten, nu, kažkaip man patiko ir aš, nu, man taip padeda atsipalaiduoti kažkas tokio, ir kai jisai pasakė, kad o įsivaizduok tam žmogui, žinai, ateina koks gangsteris ir sako, žinai, įrėmė ginklą ir, nu, žinok, jeigu tuoj pat nemesi rūkyti arba dar vieną cigaretę surūkysi per savo gyvenimą, nušausiu tavo, žinai, vaiką, žmoną, tavo akis ir galiausiai tave patį arba šiaip paliksiu. Tai savo, tas, žinai, privalau atsiranda taip va. Ir, žinai, ir metai ten žmonės rūkyti ir nežinau kažkokius kitus dalykus. Bet čia buvo labai toks, žinai, jisai taip nedarė, žinai, nei ginklo įsirėmė, nei ką. Bet jis sugeba paveikti, žinai, duoti tų pratimų, duoti tą supratimą ir iškapstyti, kaip aš sakiau, iš tavęs tuos brudus, žinai, kurie tau neleidžia kažką padaryti, ar ne, neleidžia tau išlipti iš tos lovos greitai, ar ne, to stimulo nėra. Ir, ką tu pasakai, kad nušauti? O ta vieta irgi kaip didžias pokyčių ryčiagas, va, jis pavadino tą techniką, nežinau. Jo. Pasikelti tą skausmą ir kad tu gautum tą, nu, kaip sakai, must, angliškai privalau, tai aš einu ir darau. Jau, faina, Marija, tavęs net negalima sustabdyti, kiek pas tave moti. Jo, iš tikrųjų, nes... Kalbi, pasakoja, aš jau irgi pasinėriu tokį transą tavęs besiklausydamas, visi prisiminimai grįžta. Ta, o klausyk, Marija, aš galvoju, kad vis tiek visą tai emocijas, tos, kurios tu papasakai, bet nu, gerai, realiai, ten buvo faina, bet aš manau, kad ir webinaro klausytojams, ir man įdomu, o grįžai iš to seminaro, ir įvyko kokie nors pokyčiai pas tave gyvenime, ar tiesiog taip ir tik liko tos emocijos? Jo. Tai iš tikrųjų pirmasis pokytis, kaip sakiau, jau fiziškai buvau pajutus, ar ne, kai išlipau pirmą dieną iš lovos, jaučiau, kad nu va, aš kitaip negaliu, aš nebegaliu atsisėst taip, aš nebegaliu panert galvos, nu yra kažkoks, tai žinai, va, aš einu, žinai, pasivaikščiot, kaip sakė, dėkoti, ar ne, dieną, ėjau, dėkojau už kiekvieną dieną, už kiekvieną akimirką, jaučiau, žinai, kaip pamilau pati save. Paskui buvo tokia transformacija, žinai. Gal šiek tiek dabar stepsiu, tai tas, jeigu pokytį taip pat darina, tai tavo būsenos ir požiūrį į save pokytis pasikeitė smarkiai, ne? Labai. Iš tikrųjų, kardinaliai, kaip aš sakiau, pradėjau šiais metais dirbti su Algirdu Karalium, tai žinai, jo susitikimas, jo atsiradimas mano gyvenime, mane pakeitė 180 laipsnių, žinai, kampu. Susitikimas su Anthony Robinsu buvo 360, bet nu, į naują gyvenimą, žinai, ne tai, kad aš... Į naują lygmenį pakeitėjau. Bet, nu, jo, standartas, žinai, pasikeitė ir, vat, kaip jis sakė, kelkit standartus, žinai, nepripraskit prie tos saugumo zonas, ar ne, komforto zonas, kur, nu, man ir taip gerai, žinai, nu, uždirbu tiek pinigų, kad man pakanka normaliai, žinai, gyvent, susimoku mokesčius, pavalgo ir dar, žinai, galiu nuvažiuoti kokią kelionę kartą per metu, žinai, ir, nu, man to užtenka. Ir iš tikrųjų, kai pamatai, kad tu gali užsidirbti neribotus tos pinigus ir kurie nepadaro iš tavęs to egoisto, žinai, o kur priešingai padaro, žinai, iš tavęs tą dosnų žmogų, kuris gali atiduoti, žinai, tai, ką turi, ir savo, žinai, tau lieka, nes tai yra pasyvios pajamos, kur tu jau iš principo nedirbi, ir tie pinigai ateina, žinai, bet dabar, vat, jeigu konkrečiai dar kelis pasikeitimus, kurie ta, po to seminaro, žinai, tikrai įtakojo mano gyvenimą, tai buvo iš karto, nu, savaitę kažkur po seminaro, aš jau buvau prieš nusprendusi sterilizuoti savo šunį, žinai, ir dabar galvoju, kad tai buvo didžiausia mano gyvenimo, žinai, klaida ir kažkas tokio, nes kilo komplikacijos ir mirė tas mano šuo, žinai, per 6 dienas, nors buvo tikrai sveika ir visa kita, ir tiesiog pasidaviau, žinai, tom
tiem įkalbinėjimams žmonių, kad nu, reikia, žinai, saugoti šuniuką, paskui ten sirgs visokiais vėžiais, arba ten, žinai, kažkas negerai, jinai silpsta ir paskui pamačiau, kad ten kokios sesės vienuolės irgi savo šunį sterilizavo, nu, pagalvojau, nu, gal čia netokia, žinai, nuodėmė kištis į tą gamtą, žinai. Ir, nu, tikrai buvo toks stresas emocinis ir pirmos dienos po tos šuniuko mirties tikrai buvo tokia katastrofa, žinai. Ir aš taip įsivaizdavau, kad, nu, verksiu, aš užsidarysiu nuo pasaulio, žinai, mėnesių ir nieko nenoriu nei matyti, nei girdėti, nei nieko, žinai. Ir vat, po tokių dviejų dienų, žinai, išsiverkimo, kažkaip grįžau prie Anthony Robinso, vat, tų minčių, ką jis sakė, žinai, kad, sako, nu, susigaudyk savo emocijose, žinai, dabar nustok verkęs, jisai ir įrašų tokius mokė. Ir tiesiog pažiūrėk, kas tai yra per emociją, visų pirma įsivardink, ar ne, tai pas mane visų pirma tai buvo kaltės jausmas, ar ne, paskui jau ėjo liūdesys ir visa kita. Tada sako, nuspręsk, vat, kodėl ta kaltė, žinai, atsiranda. Ir dažniausiai kaltė yra tada, kai tu pamini savo vertybės, žinai, tu pats sulaužai savo gyvenimo taisyklės, žinai, ir tada sako, ir ką tu išmokai, ko tu daugiau gyvenime niekada nedarysi, žinai. Vat ir mano buvo tas nusistatymas, kad niekada gyvenime daugiau nelaužysiu savo vertybių sistemos. Kad ir kaip, žinai, kad ir visas pasaulis sakytų priešingai, tai vat, nu, šito nenorėsiu, žinai, patirti. Vat čia buvo irgi labiau tas palyginimas, kai pirmos tos dvi dienos, tai buvo kaip to sekmadienio rytmečio, tai, žinai, pratimas, kur, nu, tave laužo iš vidaus, tau, nu, negera, žinai, niekada negali, žinai, išlysti iš to. Ir po to va, transformacinio mąstymo, žinai, tikrai buvo gyvenime tokių pasikeitimų, kai dėka, žinai, mano žinių, kai gydė mano šunį, bandė ištraukti, žinai, iš mirties nagų, kaip sakoma, dėka tų žinių mes išgelbėjom kitą šunį tą pačią dieną, nes jis susirgo ten, žodžiu, pasigavo erkę ir aš žinojau, ką daryti ir tikrai buvo praktiškai dvi dienos, kai mes galėjom tą šunį išgelbėti. Ir mes jį išgelbėjom, žinai. Paskui atsirado tokių, nu, labai mūsų šeima susijungė per tą nelaimę, žinai, kažkaip mes tokie išbarstyti. Staiga visi pradėjo man skambinti, visi pradėjo, žinai, siūlyti ir pagalbą, ir emocijas. Ir pasidalinom, šeima tikrai, vat, sulipo toks kumštis, žinai, pasidarė. Paskui kitų ten buvo dalykų. Ir galiausiai dabar, kaip sakiau, turiu kitą šuniuką, Kają, iš principo irgi iš mirties išgelbėta, žinai, buvo. Tai vat čia toks, vat, kur man tikrai labai labai skaudėjo, žinai, ir vat ta Anthony, matai, kad tau įlindo į pasąmonę, kad tu jau nebegali mąstyti kitaip, kad tu jau susifokusavai, žinai. Tai padėjo, tu išmokai, iš tikrųjų išmokai, ir vat tau gyvenimas davė tokį išbandymą, realiai išbandėjai, kad, nu, puikiai susitvarkai su sunkumais, ne, nes tai yra vaivorykštės ten spalvos, ir tu puikiai susitvarkai su tai sunkumais, ir šaunuolė, aišku, aš istoriją mačiau, kad ir pati kalbėjai tokias emocijas, užuojautą tau dėl šuniuko, bet viskas tvarkoje, išgelbėjai kitą ir tai pozityvo. Ok, o kas dar gyvenime, kaip dar kitas gyvenimas? Tai va, čia žinai, toks buvo kardinalus pasikeitimas, kaip tu sakai, emocija ar ne, tai va tai buvo emocija į emociją, galbūt ir gerai buvo, žinai, kad tai nebuvo smulkmen. O kitas dalykas, jau labai labiau finansiškas ar ne, kai aš tau kalbėjau prieš tai, prieš kai tu mane pakvietei pačioj pradžioj, žinai, kad aš sakau, kad man yra daug transformacijų psichologijoje ar ne, mąstymė gyvenime tokių, bet ne finansiškai, žinai. Ir dabar va prieš savaitę iš principo grįžau iš kito seminaro, ar ne, į kurį net nemačiau važiuoti iš tikrųjų, nes kai mes gavom pakvietimus, ar ne, nu, kaip sako, vat, kai nesusimokė pinigų, tai ir taip mastai, nu, verta, neverta, ar ne, ir tas seminaras tai buvo The Millionaire's Mind Intense, ar ne, tai galima sakyti, milijonieriaus mąstymą. Tas seminaras, kurį gavai dovanų pirkdama Anthony Robbins bilietą. Taip. Ir iš tikrųjų, sakau, važiavau į seminarą, kad Anthony Robbins seminaras pakeis mano gyvenimą, o tas tai buvo, nu, gal kada nori, žinai, nu, neišnaudosi, tai padovanosiu kažkam. Ir iš tikrųjų per Anthony Robbins seminarą galiausiai nusprendžiau, kad man, žinai, privalu važiuoti tenai, nes, nu, finansai mano gyvenime yra kažkas tokio abstraktau, žinai. Nu, yra, tų pinigų yra mažiau, daugiau, žinai, aš esu labiau tokia duodanti, žinai, tai taip ir išeina, kad viską išdalinu, galiausiai pačiai nieko nelieka. Ir tada vidinis toks pasitenkinimas yra, bet kai pagalvoji, kad, nu, tau irgi reikia gyventi, žinai. Ir nusprendžiau važiuoti tą Millionaire Mind Intensive, žinai, seminarą ir ten irgi tokias transformacijas, bet labiau atrodo finansiniai plotmiai, bet tuo pačiu yra susiję ir be abejo su santykiai su kitais žmonėmis, santykiai su tavimi, kaip neperseniausiai savo draugiai sakiau,
kad dažniausiai šeimos išsiskiria dėl pinigų, kai yra statistika atliekama, žinai. Bet finansai yra labai svarbu, žinai. Ir sakau, įsimylėjau apskritai milijonierius, kurie dėsto, ne, nes tikrai buvo labai daug tokių pavyzdžių, kurie jie uždirba tam, kad galėtų duoti, žinai, nes kuo daugiau turi, tuo daugiau duodi. Ir toks, žinai, pasikeitimas buvo, kad grįžusi iš to seminaro, pačią pirmą dieną per 2 minutes, žinai, užsidirbau apie 5000 litų. Nes aš turėjau tam tikros informacijos, kurią, žinai, prieš tą seminarą tikrai būčiau lengva ranka, žinai, atidavus padovanojus, atrodo, kad čia, nu, okei, žinai, aš turiu, aš tau atiduodu ir viskas gerai. Ir, žinai, ir tas mąstymas pakinta, kad, nu, žinai, kad žmogus iš to dalyko gali užsidirbti pinigų ir pagalvoju, kodėl tau nepasiėmus dalį investicijos, žinai. Ir, kaip sako, ir tam gerai, ir nam gerai. Ir iš tikrųjų, va, toks finansinis pasikeitimas buvo nerealus. Taip pat išmokau būtent per tą paskutinį seminarą, kaip tą pinigų taupimo sistemą, kaip tu gali investuoti, žinai, nes man investavimas tai irgi kažkokia abstrakcija, žinai, kažkas moka investuoti, turėti daug pinigų ir visa kita, ir jisai pamoko, kaip tu gali pradėti investuoti netgi iš vieno, žinai, euro, dolerio, lito, žinai, kokia ten valiuta būtų tavo šalyje. Nes taip moteris viena per 3 metų, žinai, tapo milijonierė, nors pradėjo nuo 1 svaro ar dolerio, dabar neprisimenu, kokios tautybės jinai buvo. Tai, žinai, tai yra grandinė, kur tu žengi labai svarbų žingsnį, ir ta grandinė, žinai, jau žingsnis po žingsnio eini savo, vat, kaip sakiau, svajonį gyvendinimo link. Ir tie, kaip sakiau, dabar 5000, tai man atpirko ir Anthony Robbinsą, ir visas kelionės, kurias sumokėjau, ir dar liko viršaus, ar ne, greitinėlė tokia. Ir dar, aš žinau, kadangi tai čia buvo mūsų toks bendras sandoris, tai ir dar tu iš to uždirbsi, kur tos 5000. Taip. Tai va, pradėtų, žinai. Čia tas sandoris buvo su manim. Iš tikrųjų, tai tikrai kažkaip, kaip jinai buvo Millionaire Mind seminare, irgi buvo su tokia energija, mes padarėm tą sandorį. Ir sakau, Marija, aš tavęs dabar to ir tikėjusi po tokių seminarų. Taip, taip. Iš tiesų, ką Marija sako, aš klausiu, sakau, mes kada planavom tą webinarą, tai sakau, nu, vis tiek sakau, tu papasakok man prieš tai trumpai, aš pasiklausysiu daugiau prie seminaro, kokie buvo tie tavo pokyčiai, kas pasikeitė. Ir tai va, Marija, kaip ir minėjau, jis sako, žinai, nu, aš šiaip va, pati pasikeičiau, o dabar aš dar tave matau, tu dar pasikeitai kažkaip, nu, tiek pas tave emocijų, tai binarė, kad aš sėdžiu įsipalaidavęs ir tik tais geriu kavą, nei tave skalbinti reikia, ir čia turbūt tęsiasi 2 valandos, kaip matau, pagal tavo energiją. Tai va, tikrai labai pasikeitus, visi patys geriausi komplimentai tau ir su tokiam emocijom paskui net pavyzdžių tau, iš tikrųjų, atkėliau aš, nukėliau spalio mėnesį tą Millionaire Mind. Tai įvyko, vienu žodžiu, taip, pas tave pirmo įvyko ta transformacija tokia, kaip čia sakyt, kad tu, nu, tavo būsena pasikeitė, paskui tu išmokai išgyventi tuos sunkumus, va, kas ir tau turėjai pamoką grįžusi, ir dabar tokia, kaip klausau tavęs ir galvoju, kad tokia cieka, sakykime, tie va, finansiniai pokyčiai pas tave jau įgavo irgi pagreitį, ir kaip ir Antonis sako, viskas, ką mes turim mintyse, ar ne, arba tai, ką mes darom, turi pasiekmę mūsų ateityje, ne, ir tos pasiekmės pas tave tokį įgavo pagreitį didžiulį. Nu, dar, žinai, va, dar tas pakasiu, kaip, tokį, kiek iš temos, nu, kaip kalbėjai, ir Antonis nemažai labai kalbėjo apie tą aplinkinių palaikymą, apie santykius su žmonėm. Kaip toje srityje tau, kaip į tave žiūri žmonės, kaip dabar į žmonių žiūri, kaip junti tame kažkaip pokytį? Jo, labai, gal pradžioje ar ne, nuo šeimos galima pradėti, tai jaunėlis brolis, žinai, su kuriuo mes gyvenam kartu, iš tikrųjų, ganėtinai skeptiškai visus tokius dalykus žiūri, ir pirmas jo klausimas buvo, ar ne, kitą rytą, kai po seminaro, Anthony Robbins seminaro grįžau, sako, nu, kokie pasikeitimai bus tavo gyvenime. Nu, sakyk dabar datą, laiką, žinai, aš užseksiu, kada čia pasikeis. Ir aš sakau, nu, va, 10 dienų, nes mes paskui palaikymo programą, ar ne, turim kiekvienas 10 dienų, tokia intensyvinam, kad nepamirštume tai, kas buvo per seminarą. Sako, nu, 10 dienų, gerai. Paskui grįžta už 5 minučių, tai palauk, sako, per 10 dienų, tai tu man geriau, nu, pasakyk iš anksto, žinai, kad aš pasiruoščiau morališkai, gal čia, žinai, namai sugrius, arba, nežinau, žinai, gal čia kažkokia katastrofa išeis. Ir man taip, žinai, keista buvo pradžioj, sakau, o kodėl tau atrodo, kad pasikeitimai bus su tavimi susiję, žinai. Prasme, tai yra manija, ir kaip aš sakiau, tos 10 dienų, tai ir buvo
tose dešimtyje dienų ir buvo, žinai, tas atsitikimas ir su mano šunimi ir visa kita. Žinai, pati net nežinojau, kas transformuosis, bet tų pasikeitimų buvo daug. Ir toliau, dabar iš tikrųjų buvau nuvažiavusi jau pas tėtį, žinai, pas kitą šeimos dalį, kaip sakoma, kaip sakiau, pradėjau keisti savo mitybos įpročius. Ir šiaip nesu ypatingai apkūnė, ten man nereikėjo, žinai, labai daug kilogramų mesti, bet, kaip sako, merginos visada nori šiek tiek gražesnės būti, ar ne. Ir visiškai be jokių pastangų, tiesiog, tarkim, netgi pradėjus gerti tuos 2 litrus, aš jau 3 kol kas nesugebu išgerti, 3 litrus vandens, pakeitusi mitybą šiek tiek, žinai, nes ten nereikia taip imti kardinaliai, jeigu žmogui kažkokiam reikia mėsos, ar ne, tai ok, tu valgyk tą mėsą, bet pakeis bulvytę, žinai, tikrai salotų, tokių kalnų ir viskas gerai, žinai, valdysis tavo organizmas. Ir aš numečiau gal kokius, nežinau, 3 kilogramus, bet per tuos vaikščiamus kūnas pats, kaip sakiau, sustiprėjo ir, žinai, mano tėtis ir kiti, kurie manęs nematė kokius trejetą savaičių, sako, kaip tu supūnėjai, kaip čia dabar, žinai, pasikeitai, kas čia atsitiko, gal, žinai, nevalgai visą kitą, o aš jaučiuosi stipri, žinai, jaučiuosi lengva, ir, žinai, kaip kartais būna, kai numeti keletą kilogramų, jau lengviau bėgti yra, žinai, peršaktyvos, nežinai, galvoji, griovi balą ir... Tikrai kažkaip atsakau, tas pasikeitimas buvo, bet, nu, žmonės žiūri taip atsargiai, žinai. Kitas dalykas buvo labai man, labai smagu, iš tikrųjų buvo, čia man atrodo dalyvauja irgi mano klasiokė, su kuria mes bendraujam nuo mažų dienų, ir buvau susitikus su jom, žinai, vat grinai irgi po seminaro papasako tiesiog. Ir galvojau, kad taip, žinai, mes kalbėsim apie visą kitą, ir aš tarp kitko papasakosiu apie tą seminarą, ir, nu, žodžiu, tai, tuom ir baigsis. Žodžiu, jos buvo prikaustytos, vat kaip ir tu sakai, tokia eina energetika, žinai, aš negaliu sustabdyti, vat, nu, eina tiesiog, negaliu, žinai, nuslau šypsotis, arba čia dabar susėsti rimtai ir sakyti, nu, žino, nu, buvo, žinai, vat kaip sakau, atrišo tave iš tokio lietuviško susikaustimo, sakykime. Aha, tai kai tau tikrai pakalbėti apie seminarą, tai 2 valandom draugą turėsi, ne? jo. Ir kas įdomiausia, kad, žinai, buvo ne tik va, tas susidomėjimas, aišku, nu, klausimų daug kilo, bet viena draugė, žinai, net pasakė, kad tai aš dabar suprantu, kodėl man nesiseka, žinai. Matomai, yra kažkas pasąmonė, žinai, kaip aš noriu ten nuvažiuoti, žinai. Sako, bet norėčiau, žinai, kažkaip su ar vyru, ar broliu savo, nesako, ir broliu kažkaip, at, nu, lik ir viskas ok, nu, bet kažko trūksta gyvenime, žinai, to džiaugsmo, galbūt tų pačių ir pinigų uždirbi ne tiek, kiek norėtum, nors nepakankamai, žinai, turtingi žmonės. Tai va, tai buvo labai faina, kad aš net nesitikėjau, kad žmogus sugalvos, žinai, aš noriu, žinai, aš varysiu ir dabar, sako, pakalbėsiu su broliu ir būtinai pasakysiu atsakymą, žinai, ir aš tikiu, kad tikrai rudenį, nesakė, spręs rudenį tikrai važiuot, nes, nu, kaip sakiau, mato mane pasikeitusi, žinai, aš šiaip ir anksčiau, kaip sakau, nebuvau tokia labai susikaušius ar nelaiminga, žinai, bet dabar va ta energija savaime eina ir tikrai, nu, jausmas yra labai fainas. Tik tai, žinai, dar ką norėčiau pabrėžti, kad jūs neįsivaizduokit, kad aš tokioj ekstazijai, žinai, esu kiekvieną dieną, kiekvieną akimirką, žinai. Čia va taip uždega dabartinis tas pokalbis, prisiminimai, žinai, kas buvo. Bet visokių dienų būna. Aišku, būna ir sunkumų, ir kiekvieno, kaip sakau, rytą kartais, ne kiekvieną rytą noris taip opt, šokti, žinai, iš lovos ir eiti. Bet va tas mąstymas, kad nu, tau turi tai būti must, žinai, tu privalai tai daryti, tave skatina išlysti, žinai, iš tos lovos, skatina kažką pradėti daryti naujo, tęsti, žinai, tai tų kovų bus, jūs neįsivaizduokit, kad jūs ten hipnotizavo, įdėjo kažkokias naujas smegenis ir jūs dabar supranti, eisit kaip dopingo kažkokie, žinai, varomi šitie bėgikai, sportininkai, sprintininkai ir dar kažką, žinai. Gerai, čia pastebėjimą turi, man irgi aš per vieną pristatymą sako, žmonės kartais pagalvoja, kad Antonis ten užhipnotizuoja kažką, bum, stebuklinga lazdelė. Tai taip ir ką tu patvirtinai, taip tikrai nėra, ne, kad ten kažkokia įveda to hipnozė ir panašiai. Bet aš gal, jeigu kad teisingai va, pritarsiu to mano nuomonį, kad realiai, nu ką pakeičia Antonis mąstymą, kad nu, tu pajauti, kad dabar tu esi savo, nu, pats savo gyvenimo kontroliuojai, nes galugi gyvenime yra, aišku, kad tu sakai, visokių dienų, bet nu, tu jauties, kad tu esi kontrolėje to visą gyvenimo. Būna ir blogų, kada sunku, kažkas reikia tai pripažinti. Bet supranti, kad nu, pabūs sunku ir galėsi iš to išeiti ir čia viskas tom nesibaigia, ne? Taip. Iš tikrųjų, atsakau, tas kiekvienos dienos, kiekvienos akimirkos tas vertinimas, žinai, nu, irgi eilinį kartą kaip ir su tuo maistu, žinai, tau
daug kur girdi, kad nu, reikia vertinti kiekvieną dieną, žinai, kad tikrai nežinai, ar bus rytojus. Bet nu, kažkaip tau, žinai, įeina ir išeina, žinai, pro kitą ausį. O čia naiva tas, nu, užsilieka, nes Antoni, žinai, jis nehipnotizuoja, bet, vat, kaip sakiau, padeda tau pamilti patį save ir gyvenimą. Kaip sakiau, vat, ta spalva man tau oranžinė, žinai, spalva, kur dabar, vat, neperseniausiai pasakau, žinai, vat, iš karto uždega. Nu, o ta šiluma tokia, žinai, meilė savo, kas irgi buvo labai sunku, nes labai dažnai mes sakom, ar ne, mylėk save, čia, žinai, nuo savęs turi pradėti, kad galėtų mylėti kitą, nors dažnai mes tą girdime. Bet dabar, beje, grįžtant iš to Millionaire's Mind intensive seminaro, buvo labai geras man pačiai atsakymas į tai, kai skrendam lėktuvu, ar ne, pradeda lėktuvas kilti, stiuardesės parodo, kaip reikėtų, ar ne, ką daryti, jeigu kažkokia nelaimė kiltų, ar ne, staiga, nežinau, pradėtų mirksėti, ar ne, kažkokia ten, net nežinau, kaip įvardinti, iškristų tos kaukės, ar ne. O, ir ką sako stiuardesė? Jinai tikrai nesako, net jeigu turit vaiką šalia, uždėkit tą kaukę vaikui. Jis tada sako, pirmą uždėkit kaukę savo, kad galėtumėt padėti kitam. Taip ir čia, žinai, pirmą pamilk save, pirmą tuos ir pinigus, tu negalvo, kad tu pasiimi savo, būsi egoistas ir dabar, žinai, nu, sakau, persikeisi ir būsi kitoks žmogus. Dažniausiai aš galvoju žmonės, kad tai blogas žmogus. Bet iš tikrųjų, vat, sakau, žiūrint į Antonį, į kitus, tuos milijonierius, bet tas milijonas, žinai, tai nėra jų mąstymė širdyje. Tai yra banko sąskaita, kuri padeda jiems jaustis laisvais ir daryti gerą, žinai. Kitas, vat, irgi iš tos pačios operos pastebėjimas, kadangi mano vienas ir, žinai, žmonių įkvėpėjai yra motina Teresė, kuri irgi savo pradėjo tą, vat, gyvenimą pagalbo vargšų vargšams, eidama į tos Indijos gatves, žinai, Kalkutos, kur pirmas dienas irgi eina, jinai pasiemus tą pakelį, žinai, su sumuštiniu bananu kažkokiu, tai užeina į tą lušnyną ir vaikai apspinta ir, nu, ką, žinai, pirmas dalykas, jinai atiduoda tą maistą. Ir po savaitės jinai tiesiog nualpo ir atvažiavo, pasiėmė ją greitoji, žinai, ir kai jinai atsibudo, jai seselė sako, ką tu darai, žinai? Sako, ką, sako, aš einu, noriu padėti, žinai, vargšam. Sako, bet kodėl tu eini, žinai, atiduodi viską, pati galbūt net pusirčių nevalgai. Nu, sako, taigi jie irgi neturi, žinai, ką aš vos ne, noriu fiziškai, žinai, pajusti tą patį, kad jie suprastų, kad aš esu su jais. Bet jis sako, o kam bus įdomu, jeigu tu po 2 savaičių mirsi? Kodėl vaikai norės lygiuotis į tave, jeigu tu ateisi visai, žinai, sulysusi, nelaiminga, papilkėjusi? Manai, kad jie tikės, kad gyvenimas gali būti gražus? Tai nesako, tikrai stipriai pavalgyk, žinai, galbūt tą lauknešėlį nesineškai, jeigu tau, žinai, yra noras iš karto atiduoti, pasidaryk, žinai, kokios sriubos ir kartu su tais vaikais pavalgyk, žinai. Bet būk kupina energijos ir matė tikriausiai irgi motina Teresė, žinai, kaip ir Anthony Robbins'as, kai tik tai reikėdavo kalbėti apie, žinai, vargšus, kaip jinai padeda, jai minties net nebuvo, kaip galima daryti kitaip, žinai. Ir ta prasme, va, aš irgi kažkada buvau nuėjusi tiesiog dalinti maistą vargšam, irgi tos, nu, sesutės kažkaip, žinai, savanorius pradžiai pamaitindavo. Sako, jūs sėskit, dabar pavalgysim kartu, žinai, nes už pusvalanduko ateis mūsų draugai, kuriem reikės, žinai, padėti padalinti. Tam, kad tu turėtum jėgo, žinai, kad tu būtum tas pavyzdys. Tai va tas ir grįžta, kad, žinai, tai va mylėk pradžiai save, kaip aš sakau, matau tą jėgą, džiaugsmą, žinai, mylėdama save pačią, ir tada pradėsi, žinai, kitaip žiūrėti tą kitą žmogų. Kad, kaip sakau, mano galbūt energija, žinai, eina per kokią oranžinę spalvą, o kitą per violetinę, žinai. Ir nepaisant to, kad man ta violetinė nepatinka, bet tu pradedi suprast, kad tam žmogui yra violetinė spalva, wow, žinai. Ir tu pradedi tą žmogų suprast, kad jis yra visiškai kitoks, bet nu, tu jį priėmi, nes jisai, vat, sakau, tas unikumas, žinai. Kiekvienas iš mūsų toks yra, žinai, stebuklėlis. Ir, nu, ir dar, žinai, va, dabar prisimėjau staiga pasakodama, kas man buvo irgi toks atradimas, kad mes pastoviai sakom, kad lietuvė yra tokia susikaustė, žinai, labiau į depresiją kokią, į liūdėsi linkę, žinai, čia pas mus lyja lietuvė, čia pas mus šalta, žinai. Ir, nu, tikrai, va, tokią nuostatą turiu, žinai. Ir kai nuvažiavau į Anthony Robbins seminarą, žinai, kur 7000 žmonių, kaip sakiau, patikėkit manim, jie visi turi tą pačią nuostatą.
žinai, visi yra linkę kažkaip tai kažką smerkti, teisti, žinai, kaltinti, save kažkur tai, žinai, į antrą planą nurašyti ir, nu, tikrai, vat, kaip sakiau, neveltui tas sekmadienį buvo pragara, žinai. Tai ne dėl to, kad žmonės gerai gyvena ir gerai jaučiasi. Iš tų 40 pasaulio šalių, Antony Robbins iš principo apvažiavęs visą pasaulį, ką jis ir liudija, visi mes esam tokie patys. Ta širdis, tas mąstymas, jisai išlieka, nes mes esam žmonės, mes esam pažeidžiami. Ir šitas man buvo irgi va, toks atradimas, kad pasaulis ranka pasiekiamas ir tai, kas yra Lietuvoje, yra ir kitur. Dėl to, kaip sako, atrodo, kad mums visada yra geriau ten, kur mūsų nėra, žinai. Kodėl migracija tavo atvyksta visur. Kaip sako, ne taip, kad mes važiuojame į Airiją, o Airiją lieka, žinai. Jie imigruoja kitur, į Kanadą, žinai. Taip pačiai Prancūzijai, jiems atvirkeliai yra į Australiją ir kažkodėl tai važiuoja į Australiją ir irgi į Kanadą, aišku. Tai migracija vyksta, žmonės ieško geresnio gyvenimo, žinai. Bet va būtent, mes ieškom kažko, nežinom ko, neturim konkretaus tikslo. Ir mes taip, žinai, ratu sukame, žinai, kaip šunelis ar kačiukas, gaudom savo uodegą ir taip, žinai, galvojam, kodėl gyvenimas nesikeičia, žinai, kodėl aš neturiu to, ko noriu. Tai va šitas va irgi buvo atradimas, kad kaip irgi, va, aš labai norėčiau, žinai, kaip jie sako, norėčiau, aš jau esu tokia, žinai, sėkmės trenerė, va, kaip tu sakai, ta energija savaime eina ir man labai faina buvo, žinai, kaip aš iš šona vis tiek nepažiūriu save, atrodo, kad eina, bet nežinau, ar kiti mato tą, žinai, džiaugsmą. Aš pažiūrėjau, tikrai matau. Sėdžiu ir klausaus, ar ačiū tau, iš tikrųjų, tu šiandien man labai daug energijos užbrovi, tikrai esi motivatorė gera. Ačiū, tai va. Marija, mums, žinok, mūsų laikas po truputėlį tiks į pabaigą, jeigu tau gera žinia, nu, bloga žinia, jis jau ištiksėjo. Dar, ko mes nepasakėm prieš webinarą, tai žmonės, va, kurie esat prisijungę, jeigu jūs turit kažkokių klausimų, Marijai, norit, pavyzdžiui, pagirti Mariją už jos tokį nuostabų webinarą, jūs rašykit jai į čatą, galit jai parašyti ir dar Marija, žinau, kad tu dabar, kaip sakai, sėkmės trenerė, tu gal gali priminti, kur apie tavo visus mokymus galima ten surasti informaciją. Tik tai kol kas atsidariau savo internetinę svetainę, kur kol kas jinai yra tuščia, išskyrus yra pavadinimas, ar ne, tai būtų www.gerovesinstitutas.lt. Va, jau yra tavo, čia yra grinai rezultatas po to seminaro, tai yra gerovesinstitutas.lt. Dabar Lietuvoje yra kiek čia maždaug 100 tūkstančių žmonių. Ir dabar mato tavo sėkmės istoriją. Ir dar, žinai, gal pabaigai tam, kokiems žmonėms tu pasiūlytum. Ai, va, ačiū irgi tai priminė. Tai žinom, jo, Marija, aš norėjau pati pasakyti, kaip ranką paspaudė, ar ne? Jo, tai va, Marija, jinai nuėjo ir paspaudė Antony ranką. Tai kaip Marija ten viskas buvo? Ten jis augo apsauga, aš irgi bandžiau ten pribėgti, nuėjo, tai visai šalia buvau prabėgo, bet, nu, papasako, kaip tu ten dabar, ką tu ten tokio padarėjai, kad paspaudė Antony ranką? Jo, jeigu aš neklystu, man atrodo, tai buvo pirmą dieną, nu, čia mano draugas Jurgis patikslins, iš tikrųjų darėm pratimą, ar ne? Būtent kalba buvo apie tą mūsų fiziologiją, žinai. Kai pirma užduotis buvom porose, ar ne, susiskirstėm ir buvo A ir B. Visada yra veikiantysis A, veikiantysis B. Ir taip išėjo, kad mano draugas Jurgis, žinai, buvo B ir jisai, nebūtinai, kad esi A, pradėsi, žinai. Tai jisai turėjo mane įkalbėti, padaryti kažką tai, bet savo visas fiziologiją rodinamas, kad jisai netiki tuo, ar ne, kad iš karto žino, kad aš pasakysiu, ne, ten nuleista galva, žinai, iš padelbių žiūrinčios akytės, žinai, susikūprinęs visas, nu, va, aš neprisimenu, ką ten man siūlė, žinai, padaryti, nu, kaip irgi turėjau savo vaidmenį atlikti, lyg ir norėčiau, bet sorry, ne, žinai. Ir paskui mano eilė buvo, jau dabar pasijūst, ar ne, tvirtai, kaip sakiau, pasitikinčiai, kad einu žmogui pasiūlyti, jau žinodama, kad jisai pasakys taip. Žinai. Ir kilo pirma tokia mintis, sakau, Jurgi, ar norėtum paspausti Antony Robbins ranką? Nes jisai, va, Robbinsas visur praeina ir tas bando jį nufilmuot, nufotografuot, kas iš principo irgi yra draudžiama, žinai, galvoju, va, žmogus tiek nori, žinai. Sakau, ar nori? Aš kartą, žinai, va, tu įsidegęs, jo, davai, varom. Sakau, kai čia mes padarysim? Sakau, bet turim tai nori? Nu, sakau, jo. Sakau, tai varo, paėmiau jo ranką, žinai, per visą ten, žinai, mes, nu, žinau, tolokino tas scenas buvo, bet aš pažiūrėjau, kad dar minutę turim, žinai, tam pratimui atlikti, tai pervariau per visus, žinai, sorry, žinai, tempiu tą, žinai, tas eina, nesupranta, kas vyksta, ir prieinam prie tos scenos, ten apsauga, žinai, taip ir mus iš karto kreivai pradėjo žiūrėti, ir Antony pastebėjo mus,
žinai, apsaugai sako, okei, mes užlipom ant scenos, paspaudėm ranką, kadangi jau mus priėmė, tai mes ir prisistatėm, vardus pasakėm, iš kokios šalies esam ar ne, tas sako, labai, žinai, malonu, kad jūs atvykote, žinai, taip rankais, kai paspaudė savo milžinišką ranką, žinai, tavo, taip iš abiejų pusių, taip, žinai, gera, taip tėviška. Ir mes sako, mes puikiai atlikom, žinai, pratimą, sako, jo, jūs šaunuoliai, žinai. Jūs šaunuoliai, jūs sutelkite. Areda, jūs susilietėt nu, ne tik nu, širdim ir sielam, iš tikrųjų, va, ką tikrai Antonis taip papildant, ką moka, ne, tai, kaip sako, Antonis iš tikrųjų kažkaip įeina į širdį, tai nėra kažkokia ten, sakykime, hipnozė ar ką, bet jis paliečia širdį, ne, iš tiesų, žmogus eina paskiau ten, kur veda jo širdis iš tiesų ir va, ką ir matosi labai puikiai Marija Andavės. Va, tai ką, nu, didžiausiai sveikinimai, labai iš tikrųjų džiaugiuosi aš visom sėkmės istorijom, kurie va, nuvažiavę žmonės, o dabar puanta nenaro, kaip keičia savo gyvenimus. O Marija, va, pati tu buvai, pati tą matėjai ir kodėl tu patartum žmonėm iš tiesų, va, pavyzdžiui, važiuoti į Antonį seminarą? Kam reikėtų važiuoti? Ar ten verta važiuoti? Ar, nu, ar tikrai tai, nu, tai investicija, kam reikėtų tą seminarą važiuoti? Pavyzdžiui, jeigu žmogus sako, nu, aš ir taip gerai gyvenu, esu laimingas, ar jiem reikia ten dar nereikia. Ja, tai mažiausiai, jeigu jis taip ir pasakytų, žinai, tokio, su tokiu tonu, kad nu, man viskas ok, aš taip ir gyvenu, žinai, tai jau rodo, kad netoks jisai ir laimingas, žinai, ar ne? Jeigu žmogus sako, kad, žinai, wow, aš esu laimingas ir visa kita, iš tikrųjų, žinai, pasiūlyčiau, net nėra apribojimų, ar tu esi neturtingas, ar tu esi labai turtingas, žinai, visada yra kur kilt. Kaip ir Antonis sako, standartus reikia kelti, ar ne, kai pasiekia vieną tikslą, atsiranda kitą, žinai, ir ta prasme, mokytis ir veikti reikia visą gyvenimą. Ir iš tikrųjų, vat man kilo klausimas kitoks, ar sudalyvavus vieną kartą Anthony Robbins seminare, vertėtų važiuoti antrą kartą. Aha. Nes ar ne, kai mes eiliai stovėjom, buvo keletą žmonių, kur važiavo antrą kartą, čia, pavyzdžiui, buvo jų trečias kartas. Žinai, ir galvojom, kodėl, žinai, kaip pasikeitė tavo gyvenimas, sako, tas pasikeitė, bet kai tu darai pasikeitimus, tu vėl atrandi, kad va to dar nebuvai išsakęs, arba to nebuvai atradęs, ir tave tai pakrauna, žinai. Tai vat, jeigu mano viena draugė irgi, žinai, sako, nu, norėčiau kažką pakeisti, bet dirbu darbe, kur pinigų tikrai neturėsiu daugiau, ten, nu, šeimoje, nu, kaip yra, taip yra, žinai, sako, ką aš galiu padaryti? Nu, tai pirmas dalykas, tu pakeis mąstymą, kad, žinai, dabar man kažkas ne taip, aš norėčiau kažką padaryti kitaip ir, nu, kreipki, žinai, savo smegenis, kad tikrai rasiu sprendimą, žinai. Man dabar yra taip ir taip, konstatuoju faktą, tikrai aš rasiu sprendimą. Ir Antonį parodys, kur tas sprendimas yra. Jisai, žinai, kaip aš sakiau, išvalys tą purvą, išvalys tai, kas parodys būtent konkrečiai tau. Vat kas yra svarbiausia, žinai, kas yra įdomiausia, kad kartai žmonės galvoja, nu va, 7000 žmonių, žinai, kaip ten galima kažką išmokti, žinai, jisai nepalies mano, žinai, konkretaus gyvenimo. Iš tikrųjų jisai palies, nes dirbi tai tu. Jisai duoda, ir iš tikrųjų jisai klausia žmonių iš auditorijos, net būdavo stebuklai, žinai, paklausė, tarkim, ten, kas nors galbūt dabar šiuo momentu jaučia, žinai, depresiją kažkokią, tai blogas mintis, žinai, ir, nu, pakelia keli žmonės rankas, jisai eina, žinai, su savo tą apsaugą, duoda mikrofoną, pakalba su žmogum, per 3-5 minutės, žinai, jisai, nu, visiškai transformuoja tą žmogų, žinai, kaip sako, užduoda tinkamus klausimus jo širdį, sielą. Žinai, tai aš manau, kad kas buvo supranta, žinai, apie kokią aš merginą kalbu, kur tikrai, jinai, tokia susikaušis buvo ir matėsi iš visko, iš judesio, iš kalbos, iš, nu, mimiko, žinai, ir kaip per 3 minutes, žinai, vat, kaip sakau, jisai ją išlaisvino vienu lygiu ir paskui ją išlaisvino kitu, kur, žinai, kur buvo toks zaikutis ir jinai, kaip, žinai, leopardas išėjo ir sako, jo, aš galiu, žinai, aš valysiu, aš pasikeisiu. Tai, tai vat sakau, pirminis transformavimas yra minčių, žinai, sielos, širdies, žinai, ir paskui jo pam, žinai. Vat, išduosiu gal paslaptį, nežinau, jeigu kas neklausė Jurgio istorijos, kuris grįžęs po savaitės pakeitė visiškai savo darbą, žinai, ir drąsiai atrodo, nu, ką čia dabar turi žmona, ką tik vaikelio susilaukė, žinai, nu, nedrasu. Žinai, ir tas pasikeitimas vidinis, tas įsitikinimas, kad va šitas darbas man, žinai, suteiks daugiau galimybių ne tik finansiškai, bet ir, nu, žinai, save realizuoti.
Ir taip yra, supranti, žmogus per pirmą mėnesį uždirbo dvigubai daugiau pinigų, nei būtų tam senam darbe užsidirbęs. Aišku, Anthony nesiūlo iš karto imti ir, žinai, kaip sako, ateini po seminaro, pabėgai iš savo darbo, ne, žinai, vat, kaip sakau, kitas yra kita galimybė, nu, dirbi tas 8 valandas, kurias šią momentą turi, skirk kitas, žinai, nu, nežinau, pusvalandį per dieną, rasti va tai kitai galimybė, žinai, pasieškoti. Nereikia ten, žinai, vargti, ypač jeigu šeima yra, nu, negali 3 valandų paskui po darbo grįžę, skirk tam pusvalanduką, žinai, savaitgalį, žinai, valandėlę ir rasi, vat, kaip sakau, nu, mano nuvykimas į Millionaire's Mind Intensive, žinai, ir tas, vat, kaip sakiau, sandorį, žinai, su pačiu, su Donatu, žinai, nu va, supranti. Dabar nuėjau dar pasižiūrėti tiesiog kaip kitas, dabar galvo, Ramūnas Karpuška ar neveda, jisai irgi beje transformavo savo gyvenimą super, žinai, irgi iš tokios beviltiškos situacijos, ar ne, ir kaip jisai pasakoja. Ir nu, yra iš ko pasimokyčiau, nes aš bet irgi pradėsiu savo seminarus, vesti savo webinarus, nu vis tiek nedrasu, niekada to nedarėsi. Ir pasižiūriu, kaip ta žmogus, žinai, irgi atsistoja pradžioj ir džiūsta ta burna, žinai, ir matosi kartais dar nejaukiai jaučiasi, žinai, paf, 5 minutės, jisai užmezgė kontaktą su publika ir viskas, kaip irgi liejasi, supranti, iš jo. Ir yra dalykų, kur jisai kitai pamatė tos, žinai, jisai su kitais žmonėm bendravo ir tas žvilgsnis yra šiek tiek kitoks. Žinai, galbūt jo transliuojama informacija, žinai, tokiomis bangomis būtent, žinai, paliečia vienokią auditoriją. Aš manau, kad aš šiek tiek kitaip matau iš kitos pusės, bus kitokia auditorija. Bet esmė, kad mūsų, žinai, galimybių ribos, taip, nėra ribų. Viskas yra įmanoma. Ribos yra, va, čia nai, žinai, kaip mano draugė sako, nu, ką aš pradėsiu, galbūt šitas jau yra, galbūt kitas žmogus protingesnis, gražiau padarys, o galbūt, žinai, mano, tai, ką aš sugalvosiu, apskritai yra konkretinė sąmonė, aš dabar, žinai, nusivilsiu ir savim nebepasitikėsiu. Bet tai yra netiesa, vat vėl, tai yra neigiama emocija. Tu sakai, kad, nu, aš pabandysiu, man atrodo, kad čia yra super, žinai. Pabandyk pakalbėti su 2 žmonėms, su 3-4, žinai, pamatysi, kad, nu va, iš tikrųjų atsiranda pasiekėjų arba atsiranda panašiai mąstančių žmonių. Pavyzdžiui, iš to MMI, ar ne, Millionaire Mind Intensive, mergina viena priejo ir sako, nu, žinai, domiuosi fotografiją, pradėjau fotografuoti, nu, man reikia, nu, komandos, žinai, sako, gal tu norėtum, žinai. Nu, man fotografija ypatingai, žinai, kažkokios, mano gyvenime neturi didelės tokios, nu, net negaliu pasakyti vertės, nu, mano nėra susidomėjimo objektas. Bet atvažiavo, supranti, po poros dienų, kaip tik mano pusėserė, kuri yra profesionali fotografija, žinai. Ir jis nusipirko, ką tik, žinai, savo naują aparatą ir sako, aš ką tik įkūriau savo tinklalapį ir sako, nu, ieškau žmogaus, gal, žinai, komandai. Wow, sakau, žinok, kaip tik žinau žmogų, kuris ieško, kuris irgi fotografuoja, žinai, ir va, suvedi žmonės, atrodė, žinai, ir viena ir kita abejojo, bet aš labai, labai, žinai, ir tikiuosi ir viliuosi, kad, nu, va, ta draugystė išeis, žinai, jiems į naudą ir dvasiškai, ir finansiškai, žinai, tai, nu, ženk žingsnį ir pamatysi, kaip viskas, žinai, tinkama žingsnį, teisinga žingsnį. Ir vat, man atrodo, kad mano teisingiausias žingsnis buvo. Nu, tu padarai tokį įkvėpinti rytą, čia pas mus iš tikrųjų visi va įkvėpti, čia džiaugiasi, žiūri, pas mane kolektyvas irgi klausosi, tavęs niekas nedirba, iš tikrųjų tik tavęs klausosi. Va, tai, o, ir dar jau pabaigai mūsų vaikas ištiksi, ar, nu, ką galėtum palinkėti šiaip visiems, kokį palinkėjimą ir... Žmonėm. Tie, kurie mūsų klausos, tie, kurie mūsų nesiklausos, tai visiems. Iš tikrųjų, galiu palinkėti vienintelį dalyką, vat, kuris vat, dabar norite, ar ne, tikriausiai imti ir staiga kažką daryti gyvenime, galvoju, va, webinarą paklausiau ir nieks nepasikeis. Pasikeis, išsitieskit, nusišypsokit, pakelkit, jeigu sako, jeigu blogos emocijos, tai eikit į lauką, pakelkit savo akis į dangų, nes praplečia iš karto galimybę, žinai. Ir pagalvokit, aš myliu save, aš viską galiu, ir pakeiskit tą mąstymą, kad nu šiandien man nepasiseks, aš kažko negaliu, į tai, kad aš rasiu būdą iš to išeiti. Aš esu stiprus ar stipri, tikrai man viskas yra įmanoma, ir kam galbūt padeda tikėjimas, tai žinai, kaip sako, viskas įmanoma, jeigu su manim yra Dievas, kas tiki visata, pamatysit, kad ta pati visata jums padės, kas tiki gamta, žinokit, gamta viskas suklyvos taip, kad jums padėtų. Tiesiog pakeiskit mąstymą, čia ir dabar. O tai jeigu sėdit, žinai, ir mąstot, abejojat, nu ne,
išsitieskit, pasakykit, kaip vienas vedantysis sakė savo mažajam, aš ačiū, kad pasidalinai šiom neigiamam emocijom, nekreip dėmesio, žinai, tu būk savo, o aš eisiu savo keliu. Tai va, linkiu iš tikrųjų, pradžiai pakeiskit savo mąstymą, visur naudokit tik teiginį, aš galiu, aš žinau, kad padarysiu, aš ieškau atradimų, žinai, ir ieškau būdų ir surasit. Ačiū tau, Marija, labai. Ačiū visiems, kas klausė. Tikiuosi jums, kaip ir man pačiai, šis webinaras įkvėpė noro stotis ir jau šiandien pat siekti savo naujų svajonių įgyvendinimo. O mano laidos pradžioje žadėtoji dovana yra susijusi su Anthony Robbins seminaru Išlaisvink savyje slypinčią galią. Kadangi daugeliui pirmoji kliūtis apsisprendžiant vykti į seminarą yra pinigai, aš, degdama dideliu noru jums padėti, susitariau su šio renginio organizatoriais, suteikti galimybę pirmiems 20 po šios laidos man parašiusiai žmonėms įsigyti VIP bilietą už Gold bilieto kainą. Tai yra, galėsite užsimti savo vietas, pradedant 8 eilę nuo scenos. O kad pagerėtų jūsų finansinė padėtis iki šio renginio, dar papildomai padovanosiu bilietą į milijonieriaus mąstymo mokymus, kurie vyks jau šį lapkritį Vilniuje, su galimybe pasirinkti vertimą į lietuvių kalbą. Tad skubiai rašykite man į maria.gloria.luksa@gmail.com, Marija ir Gloria rašykite be jokių raidžių, ir iki susitikimo kitą trečiadienį. Likite laimingi!